Sveiki laisviečiai, su mumis šiandien Lietuvos drifto čempionas Benediktas Čirba. Gerai, tai kaip jums sekasi, kokios nuotaikos? Gerai, sekasi, nuotaikos puikios, ruošiamės artėjančiam sezonui. Ir bandysim galbūt šį savaitgalį išvažiuoti į Baltarusiją, visai neplanuotai. Spaudoje rašė, jog neseniai atidengėte naują automobilį. Tai kodėl pasirinkote BMW su japonišku varikliu? Japoniškas variklis, aš su juo turbūt jau draugauju kokius, bijau sumeluoti 6 metus. Tai dėl to ir buvo toks pasirinkimas, nes ir detalių jame jo buvo lygia ir nesinorėjo perėti prie kažko kito, o BMW, todėl kad turbūt nelabai yra didelis pasirinkimas galų varomų automobilių, kurį galima naudoti drifte. O galiu paklausti, ar lenktynių pasisekimas nuo ko labiau priklauso, nuo vairuotojo ar automobilio? Manau, didžiąją dalimi nuo vairuotojo, o automobilis, tai kaip namie tu padarysi namų darbus, taip ir jisai laikysis trasoje. O kaip jūs treniruojate varžyboms? Dažniausiai tai varžybose. Bet būna karts nuo karto išvažiuojam į Kauno Nemuno žiedo trasą pasitreniruoti. O kas paskatino jūs domėtis automobiliais, driftinimu? Automobiliais ir automobilių sportu, tai turbūt tėtis. Nes jisai nuo senų laikų sportavo ir gan daug sportavo. Yra ir slalomo čempionas, ir kroso, rally kroso, žiedinių lenktynių, taip pat ralio čempionas. Tai turbūt viskas nuo to ir prasidėjo ir dalinai galbūt kraujyje tas yra. O kodėl driftas? Todėl galbūt, kai norėjau važiuoti į rally, tuo metu dar nepilnametis buvau ir buvo uždrausta mamos. Tai ieškojau kažkokių alternatyvių sporto šakų ir buvo tai minutė driftas ir jame tai valikau, turbūt jau kokie 7 metai. Bet argi nebaisu driftinti? Ne. Ir visiškai jokio jaudulio neturėt? Galbūt tie pirmi išvažiavimai po žiemos yra kažkoks jaudulys, bet realiai tai visada prie starto atsistojus, čia koks jis yra ir išliks turbūt visada. Bet šiaip kažkokio tai baimės jausmo ar jaudulio ne. Manau, jog lenktynininkų gali būti ne visi, net ir jeigu moka vairuoti. O kaip jums atrodo, kokios yra savybės, kokios turėtų turėti savybės žmogus, kuris nori užsiimti tokią veiklą? Labai sunku turbūt šitą klausimą būtų atsakyti. Pirmas dalykas, tai žmogus turi turbūt tik kažkokį tai tikslą ir jo siekti, kad ir kaip besisektų. Nes yra nemaža dalis žmonių, kur numeta darbo pusę kelio eigoje. Tai, vat, manyčiau, toks galbūt būdas turėtų būti, o daugiau, labai sunku atsakyti tokį klausimą. Ką manote apie gatvį lenktynes? Nieko gero. Manau, kad taip neturėtų būti ir mano galva, kad laikui bėgant, kuo toliau, tuo labiau viskas persikils į trasas, nes kad ir kaip tie, atsiprašant, gatvių chuliganai stengiasi tai daryti, bet kuo toliau, to greičiau ir labiau jos gaudo ir išgaudys, sakė. Bet aš manau, kad yra tam skirtos vietos, yra renginiai, tik tai reikia noro pasidomėti ir tikrai ras, kur sudalyvauti, kur suvažiuoti. O jums niekad nekilo noras padalyvauti gatvių lenktynėse, palenktyniauti tiesiog kelyje. Ką manote apie BMW stereotipą? Nieko šiaip, jeigu taip atvirai, nieko aš apie jį nemanau. Kažkaip, kad ir kas ką sako, tai nežinau. Jūs negalvojate? Aš negalvoju taip ir šituo klausimu kažkaip į markę visiškai dėmesio nekreipiu, nes pats asmeniškai kasdieninį automobilį turiu Volkswagen'ą ir kaip tik norėjau klausti, ką vairuojate kasdien? Volkswagen Passat ir nežinau, čia kaip būna, jeigu su BMW sportuojate ir BMW vairuoji, ne, šitų stereotipų ir pas mane irgi nėra. Tai. O kada pirmą kartą atsisėdote už vairo?
Galbūt 8 metų. Ir kaip sekėsi čia jau vairuoti? reikia tėvų paklausti. Irgi tikrai neatsiminsiu, nepapasakosiu, tėvų reikėtų šito klausimu klausti. O kas jūs išmokė vairuoti? Tėtis, žinoma. O tai va, žmogus, kurį išmokė vairuoti tėtis, kokia jūsų nuomonė yra apie tai, jog tėvai mokina vaikus vairuoti? Ar tai turėtų būti tik tai instruktoriaus darbas? Ar tai yra gerai? Jeigu tai mokina atitinkamose vietose, uždarose aikštelėse, teritorijose, tai aš manau, kad tai yra normalus gan dalykas, nes tikrai turbūt drįščiau sakyti, kad kokių 70% tėvų pirmą kartą pasisodina vaikus už vairo patys, o ne kažkokios mokyklos. Ar vairuodamas klausotės muzikos? Žinoma. Kaip gybėjos? O kokia jūsų mėgstamiausia daina? Žinokit, neturiu. Svarbu groja, patinka ir patinka, o taip, kad kažkokia mėgstama būtų. Ar autosportas brangus? Žinoma. Kiek asmeniškai jums kainuoja toks užsiėmimas? Man asmeniškai daug laiko ir nervų ir pinigų. Jeigu taip konkrečiai sumą įvardinti, grubim sezonas kainuoja apie 60 tūkstančių eurų. O kokį biudžetą turėtų turėti pradedantysis lenktynininkas, driftininkas? Manau, kad pradedančiajam street lygoje turėtų pakakti kokių, jeigu mašiną turint, kokių 3000 eurų, manau, turėtų pakakti sezoną. Kas sudaro jūsų komandą? Mechanikas brūkšnelį inžinierius pagrindinis, mechaniko inžinieriaus pagalbininkas, tada vadinamas spoteris arba kitaip šturmanas bokštelėje, kuris viską apie viską mane informuoja į operaciją ir medija žmogus. Čia tokia komanda, su kuria keliaujame į varžybas, o šiaip didelę komandą šiais metais turime, tai gal 6 vairuotojai sudaro, daug, daug pagalbinių žmonių, komandos vadovai ir taip toliau, tai čia met labai didelė komanda. Na, tai trumpam grįžkime prie mokyklos. Koks ten buvote? Išdykęs. Kokį dalyką labiausiai mėgote ir kokio labiausiai nemėgote? Iš pamokų? Mhm. Reikėtų čia šitoj vietoj vėl pagalvoti. Turbūt labiausiai patiko, jeigu taip, iki 10 klasės geografija. O mažiausiai tai turbūt gal net lietuvių kalba drįščiau pasakyti. Kokiu pasiekimu labiausiai džiaugiatės? Čia gyvenime ir autosporte? Gal bendrai. Arba galima iš vieno ten, iš vieno ten. Gyvenime, tai turbūt džiaugiuosi savo šeima, žmona, vaikais, turbūt, va tai va galėčiau vardinti didžiausias toks galbūt pasiekimas šiai minutiai. O sporte, tai turbūt Europos čempionato 3 vieta. Kaip pandemija? 18 metais Vokietijoje. Kaip pati pandemija paveikė jūsų veiklą planus? Sumažėjo varžybų skaičius, o šiaip gyvenimo planus tai praktiškai niekaip. Na ir norėčiau užduoti kelis blitz klausimus, gerai? Gerai. Kava ar arbata? Kava. Šunys ar katės? Šunys. Geriausia savaitės diena? Šeštadienis. 3 smagiausi dalykai lenktyniaujant? Startuoti, patys lysti šoną. Svajonė automobilis? Neturiu, netgi tokio galiu atsakyti. Kokie jūsų pomėgiai? Leisti laiką su šeima. Geriausias būdas pailsėti? Pamiegoti. Na ir ar norėtumėte ką nors palinkėti mūsų gimnazistams, kurių dauguma šiais metais ir teisės laikosi? Turbūt toks būtų palinkėjimas siekti savo užsibrėžtų tikslų, galbūt svajonių, norų, nes, kai sako, reikia svajoti atsakingai, nes svajonės kartais pildas. Ir dar kartą ačiū jums labai už fainą pokalbį ir linkiu jums sėkmės ateinančiose lenktynėse. Ačiū jums. Visa.